Gerbėjai Zikristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame jungtis visus į vakarinę valandų liturgijos maldą, kuri ketvirtadienį gruodžio 3 dieną per Švento Pranciškaus skvero privalomą bažnytinę šventę. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk mane gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Aleliuja. Kilnusis vyrė įstabus, dorybių atvaizdė, giesmėm, tave minėsime kartu didybę Dievo skelbdami. Aukščiausias kunigas patsai, mirtingus žmonės su Dievu, suvienijas gražina jiems ramybę sandrą naują. Tave paskyrė išvalgiai savosios dovanos tarnu, kad garbę tėvui teiktumei žmonėms gyvybę nešdamas. Karališkųjų aukštumų viršūnės pasiekiai pačias, žodžiu ir elgis buvai, vadovas kunigas auka. Tave pašventino dvasia, praturtino savo gale, išganingas ganiklas vedėj savasis aveles. Gyvendamas tėvynėje, atmink bažnyčią šventąją, visas nuveski aveles į Kristaus ganiklą žalias. Trejybei tebūnie garbė, tai ji už pareigas šventas uoliajam tarnui suteikė pelnyto džiaugsmo atlygį. Amen. Šaukiausi tavo pagalbos viešpatė ir tu mane išgydė. Tau dėkosiu per amžius. Šaukiuosi tavo pagalbos viešpatė ir tu mane išgydėj, tau dėkosiu per amžius. Aukštinsiu viešpatė tavo didybę, nes tu mane apgynėj, neleidai džiūgauti mano priešams. Šaukiuosi tavo pagalbos viešpatė mano dieve ir tu išgydėj. Viešpatė, tu išgelbėjai mano gyvus iš šiaulo, iš mirties nasrų mane tu ištraukiai. Nors buvau su visais pakeliui, aš į duobę. Gėdokite viešpačiai šlovę, jo ištikimieji. Dėkokite jam prisiminę, koks jis šventas. Jo įnešės tęsės tik mirksnį, o visą gyvenimą jo garumas. Ašaros gali lietis per naktį, bet su aušra sugrįžta džiaugsmas. Kai man sekėsi, savo kartojau, niekada nesviruosiu. Savo malonė viešpatė, tu buvai mane iškėlęs, kaip nenugalima kalna, bet kai nugrįžį savo veidą, drebėjau už baimės. Tavęs aš viešpatė šaukiausi, savo dievo maldavo pagalbos. Kas tau iš to, jei aš numirsiu, jeigu nužengsiu duobę? Argi dulkės tave pašlovins, ar skelbs tavo ištikimybę? Išgirsk mane, viešpatė, būk maloningas. Viešpatė, tu mano, man padėki. Tu mano raudą pavertei džiaugsmą. Nuvilkai ašutinę ir džiugiasi apiesiai, kad be paliovos tau šlovę gėdočiau. Viešpatė, tu esi mano dievas, tau dėkosiu per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Šaukiuosi tavo pagalbos viešpatė, ir tu mane išgydėj, tau dėkosiu per amžius. Laimingas, kuriam nuodėmė dovanota. Laimingas, kuriam nuodėmė dovanota. Laimingas, kam nusižengimas atleistas, kuriam nuodėmė dovanota. Laimingas, kurio viešpas kaltu nelaiko, kurio dvasioje nėra apgaulis. Kol tylėjau, dylo mano kaulai, kasdien bevaitojant. Slėgė juk tavo ranka dieną ir naktį, suvytau lyg žolynas nuo vasaros karščių. Tada išpažinau tau savo nuodėmę, nenuslėpiau savo kaltybių. Tariau, atskleisiu viešpačiui, kuo nusidėjau. Ir tu atleidai man nuodėmę, pašalinai kaltę. Todėl lemtingą valandą tau melsis visi ištikimieji žmonės. Jei ir grėsmingi vandenys patvintų, jų neužlietų.
Tu prieglobstis mano iš vargų mane ištraukiai. Apsupi džiugiais išganimo šūksniais. Mokysiu tave. Parodysiu kelią, kuriuo turi eiti. Mano akis budės virš tavęs. Aš tau patarsiu. Nebūk lyg arklys ar mulas, neturintis proto, kurio narsa tramdo kamanomis ir žaslais, nes kitaip jis nepaklūsa. Nedorelio sielvartai laukia, o pasitikinti viešpačių lydės ištikimoji jo meilė. Linksminkitės viešpatyje, džiūgaukite teisieji, šaukite iš džiaugsmo visi tyra širdžiai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Laimingas, kuriam nuodėmė dovanota. Davė jam viešpas valdžią ir garbę ir karalystę, jam tarnaus visos tautos. Davė jam viešpas valdžią ir garbę ir karalystę, jam tarnaus visos tautos. Dėkojame to viešpatį visagalės Dieve, kuris esi ir kuris buvai, kad pasiėmė savo didžią valandą remiai viešpatauti. Tautos iširdo, tačiau atėjo tavo rūstybės laikas, metas teisti mirusius. Atsilyginti savo tarnams, pranašams ir šventiesiems, ir visiems mažiems ir dideliems, bijantiems tavojo vardo. Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas, galybė, karalystė ir jo mesijo valdžia. Nes išmestas mūsų broli kaltintojas, skundęs juos mūsų Dievui dieną ir naktį. Bet jie avinėlio krauju jį nugalėjo ir savo liūdėjimo žodžiais. Jie nebrangino savo gyvybės ir nebijojo mirti, todėl džiuokite dangus ir jų gyventojai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Davė jam viešpas valdžią ir garbę ir karalystę, jam tarnaus visos tautos. Jūsų vyresniuosius prašau aš, irgi vyresnysis Kristaus kentėjimų liudytojas ir būsimos šlovės dalyvės. Ganykite jums patikėtą Dievo kaimynę ne iš prievartos, bet savo noro. Kaip Dievui patinka, ne dėl bjauraus pelno, bet gera valia, ne kaip jums pavestųjų valdovai, bet kaip kaiminės pavyzdys, kaip pasirodys vyriausiais įdanytojas, jūs gausite nevystantį garbės vainiką. Tai vyras, kuris myli savuosius ir daug meldžiasi už tautą. Tai vyras, kuris myli savuosius ir daug meldžiasi už tautą. Atidavė savo gyvybę už savo brolius. Ir daug meldžiasi už tautą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Tai vyras, kuris myli savuosius ir daug meldžiasi už tautą. Dėkoju tau, Kristau, gerasis ganytojau, kad panorėjai suteikti man šią garbę. Meldžiu, kad avis, kurias man pavedė, amžinai dalytųsi su manimi tavo garbe. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvilgė savo nuolankį tarnaitę, štai nuo dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnai Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Dėkui tau, Kristau, gerasis ganytojau, kad panorėjai suteikti man šią garbę. Meldžiu, kad avis, kurias man pavedė, amžinai dalytųsi su manimi tavo garbe. Nuoširdžiai pagerbkime Kristų, vyriausiąjį kunigą, ir karštai jį maldaukime. Išgelbėk viešpatė savo žmonės. Tu savo bažnyčią nuostabiai apšvietė per šventus ir rinktinius vadovus. Leisk krikščionims visada džiaugtis to šviesos spinduliais. Išgelbėk viešpatės savo žmonės. Kai šventieji ganytojai meldė tave,
kaip Mozė, tu atleidai tautos nuodėmes, jiems užtariant, plėsk savo bažnyčią ir apvalydamas pašventink. Išgelbėk viešpatie savo žmonės. Tu savo šventuosius patepėj tarp brolių ir suteikė jiems savo dvasę. Pripildyk šventosios dvasios visus savo tautos vadovus. Išgelbėk viešpatie savo žmonės. Tu pats save atidavei šventiesiems ganytojams. Ten neliks be tavęs ne vienas iš tavų krauju atpirktųjų. Išgelbėk viešpatie savo žmonės. Bet per bažnyčios ganytojus savo avims teiki amžiną į gyvenimą. Neleisk jų išplėšti iš tavo rankos. Išgelbėk mirusius, nes atidavei už juos gyvybę. Išgelbėk viešpatie savo žmonės. Trumpai dėlioju pateikėme viešpatie savo prašymus ir maldavimus. Išgelbėk mūsų savo žmonės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teesie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve, tu šventojo Pranciškaus pamokslai laimėjai daug tautų įkvėpti tikinčiųjų sieloms uolumo, skleisti tikėjimo šventai bažnyčiai duok džiaugtis vis gausėjančio naujų būriais. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas tavimi ir šventavėte, gyveni ir išvadavė per amžius. Viešpats mūsų te palaimina ir saugo nuo visokio blogo ir tai nuvedė jam žinai gyvenimą. Amen.